Nu, reiškia, su vis pašnekėti, vat, jūsų šeštadieniais, no. šabatai, taip sakant. No, ateinat no. jūs namo iš rytinio, vedžiojat savo ten šunį, ar ką jūs ten turit. No, no. no. Atsisėdat ir įsijungiat televizorių ir skaitat tas savo tas laikraščius. Taip? Na, no, tai nesupratau jūsų minties. Po to, jūs atsistojate, nueinate į virtuvę, ir taip. Kur pas jūs yra puodas su grybukais nupieštais. Taip. Apsilupinėjęs, kurio malė yra nusilupinėjęs. Taip. Rūdžių yra dėmes, kaip kakalai, kai vaitazė nenuvalo su tepseliumu. Taip. Ir tenai įpilat vandenio. Taip. Pastatot ant viryklės, uždėkat ugnį ir eina toliau skaityti spaudos. Taip. Skaitot, o pas jūs ant sienų paveikslai, miškas... Iš Antano Boso pirkote. Ir, ai, pato pardavėte. Ir dar ten porą jūsų akviliūtės, kur 36 metai dabar stora tokia. Taip. Dukra, kaip sakant, paliko jūsų dėl jūsų nežabotų prikabėjimo. Taip. Na ir pato užverda vanduo. Taip. Tada einate į virtuvę. Taip. Ir į tą verdantį vandenį priskutat bulvių. Taip. Ir įmetat gerą ropę. Taip. Nu ir dar sasiskų už 12 litų Taip. Toną. Nu ir verdat. Išverdat ir nupilat druskos ten viską krapelių į didelį lėkštę. Taip. Na ir tada valgot. Taip. Su brokais. Taip. Tada pavalgęs, jums einat vėl pagulėti, nes labai pūno skrandyje. Tada viskas Taip. Pagulit, susapnuojat kokį sapną. Taip. Mane, pavyzdžiui. Ne. Ne. Ir tada prabundat nuo labai nenumaldomo troškimo išsituštinti. Ne. Nu, tai palaukit. Man visą laiką sukėtė viduriai. Tai va, tada jūs išgirėt į modijumo tabletę. Ir žygiuojate į tualetą. O tualetas pas jūs yra bakelis nuluptas, nes pastovė reikia tą su ranką patapsėti, buvo užstringa. Brolius, nenervuokit manęs. Ir palaukit, ir stovi vėdras su vandeniu, zablagavriminai padėtas pas jūs tualetę. Ir tada jūs... Įpilat to vandenį į bakelį, atsisėdat, o ant sienas pas jūs, ant apsilupinėjusių plytelių su gelytėm inkrustuotų, yra vinys, ant kurio užkabinta laikraščių spaudos. Na, tada jūs paimat vieną laikraščio lakštą ir taip sulamdot, kad gabrazyvas gautųsi. Nu, ir pradedat stenėti. Nelenda rūdis, kad tu ką. Tada jūs nueinate nervingai su leistom kelniam, kaip su pančiu tas arklys, nes jūsų triusikai neleidžia greitai. Nuveinat tada į vonę ir ten pas jūs randasi klizmą su zablagavrėminai paruoštu pieno ir česnakinio spirito mišiniu. Čia nuo kaspiniočio. Čia nuo kaspiniočio. Kas sakė, kad ne. Vat jūs paimate savo nuo kaspiniočio priemonę, atsistojat rakeliu priešais vonę, Ir įkišat klizmą savo į išangę ir suspaudžiat ją. Tada ten pribėga tos substancijos, kuri po 5 minučių padaro jums palengvinę gyvenimą. A jūs niekada nepaklausėte, kad jūs, kai ateinat pas mane, tos gardžiosios kakavos prašot visą laiką. Jūs niekada nepaklausdavot, kas ta kakava yra. Tai čia ir yra ta mano klizmutė, tas pienas, česnakas ir dar... Tai čia jūsų ta kakavytė, kuris pas mane prašo. Šito negali būti. Šitas taip ir yra, žinokit, čia jau yra šitos kakavos, kur jūs vakare ateinat pas mane gert šeštadieniais. Aš jūs patikėti. Visą laiką šitą kakavą ir vaišinu. O tai visai skani kakavą. Ir užtat man, pavyzdžiui, aš jūs tada gerai iškakoju. O kas geriau yra per burną tokią kakavą išgert, ar paskutiniam gaidžiui savo klizmą pasistatyti? Jūs biškis skirki dalykus, jūsų vertybių sistema yra apsivertusi diametraliai, jūsų inis tapo pilku, o ją